epizodas. Išlieja visą pyktį, priima nas. Ištisai kaitalioja gynybos jenoviečiai. Lekavičius. Visiškai laisvas pakilimo takas Arnui Butkevičiui. Po trijų kelinukų. Puiki kova jonavoje ir dėjimų ir pražangų ir emocijų ir banguojančios publikos ir gražaus krepšinio ir ko tik nori. Kažkiek ir koncentraciją prarado gynyboje. Antroje baudas skrėjo pro šalį, Polonara, vėl į tikėtą. A 37, 21 priekyje. Kauno Žalgiris. Kekendofas su Watsonu į baudos aikštelę, puikus perdavimas. O, juodauji, prilaikyk. Dar kartą Jeffrey Geretas ir Šmitas. Ir Kevarijus Azeisas, ir kas tik nori, galėjai ten išrikiuoti visą žalį.